patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus su Daikin oras šilumos siurbliais. Sveiki visi, vėl įsijungę mūsų pokalbių laidą. Tie, kurie sekate naujienas, be abejo, nepraleidote ir fakto apie tai, kad ilgai brendęs, ilgai aptartas, jau panagrinėtas įvykis. Rusija apsikeitė grupę žmonių įkalintų savo kalėjimuose su žmonėmis, kurie atrodė reikalingi vakarams. Šnipų mainai plačiaja prasme, tačiau šnipų žvalgybų, kontržvalgybų veikimas pastaruoju metu buvo minimas ne tik šitam epizode. Nuolat girdime apie vieną arba kitą įvykį, sabotažo atvejį, ketinimų veikti nusiteikimus. Ir šiandien aš norėčiau apie visus tuos reikalus Europoje, Rusijoje, anapus Atlanto, taip pat ir Lietuvoje pasikalbėti su žmogumi, kuris daugybę metų yra skyręs tiems dalykams, žmogui, kuris vadovavo VSD. Šiandien yra mūsų studijoje generalinis direktorius, buvęs VSD, taip pat atsargos pulkinės Gediminas Grina. Sveiki. Sveiki. Gediminai, kaip jums atrodo visgi tie, na, praėjus keliom savaitėm šnipų mainai, jų pamokos, prasmė ir galimos pasiekmės? Na, vėlgi, kaip pirmą kartą jau formaliai iš viešos erdvės išgirdau, kad tokie mainai įvyko, tai iš karto buvo aišku, kad čia pakankamai komplikuotas dalykas. Jo labiau, kad tai nėra kažkokie standartiniai, kai, sakykime, viena su vienu pakeičia, kartais taip istorijai dažnai būna arba viena su dviem, arba kažkokius įkalintus jų konkrečiai čia atvejus. Taigi, manyčiau, čia yra ne tik toks labai techninis klausimas, kad tiesiog apsikeitė, bet manau, čia yra didžiosios politikos elementai, nes apsikeitimas yra tikrai keistas, nes jeigu lygintis, sakykime, tos subjektus, kuriais buvo keičiamasi, tai iš vienos pusės buvo atiduoti žmonės, kurie akivaizdžiai yra žvalgybos pareigūnai, agentai, saugumo pareigūnai, aš kalbu apie Rusijos pusę. O iš Rusijos pusės buvo iš jų įkalinimo įstaigų paimti ne kažkokie Amerikos agentai, bet įvairūs opozicionieriai dabartiniai Rusijos valdžiai. Tai vėlgi čia labai sunku vien žvalgybinė prasme vertinti tokį apsikeitimą, nes tai, na, tiesiog tai yra netolygus keitimasis. Čia nėra žvalgybinis keitimasis, čia yra politinis keitimasis. Todėl pati savo kašnipų mainai jinai yra netiksliai. Jo, šiek tiek, man tai taip šiek tiek, taip, jeigu taip paprastai pasakius, šiek tiek jokingai skamba, tai todėl aš ir naudoju labiau tokį žodį, kad čia yra daugiau politinis veiksmas, o ne žvalgybinis techninis. Bet jeigu jis yra politinis, tai kokie politikai jisai mums sufleruoja tiek iš Rusijos pusės, tiek iš vakarų, nes turbūt Amerika vis tiek vedė šitą procesą į priekį. Na taip, čia vėlgi reikia žiūrėti, kas ko, bet mano požiūriu, tai čia abi pusės buvo suinteresuotos padaryti politiškai tokį keitimą, nes vėlgi nepamirškime, kad Rusija dabar yra aktyviai kariaujanti valstybė, tai reiškia, jinai suinteresuota rodyti savo didvyrius ir ką jinai darė paskutiniu metu, kad jos sutiko atitinkamai, apdovanoti jie buvo ir taip toliau. O Jungtinėms Amerikos valstijoms arba tiesiog vakarams yra naudingiau parodyti, kad mes palaikome demokratizaciją Rusiją ir remiame ir saugome tos žmonės, kurie nori Rusiją padaryti demokratinę. Tai manau, čia galėjo būti tik tokie interesai, jeigu kalbame apie ir tos pusės interesai. Ir plius dar reikia nepamiršti, kad kai tai nebuvo keitimasis vien tik tai JAV Rusija. Nes, kaip žinome, ten buvo asmenys iš įvairių valstybių, iš Vokietijos irgi atitinkamai pilietis nuteiktas už visiems žinomą veiklą, žodžiu. Taigi tas keitimasis jis tikrai labai įdomus ir aš tikrai vienareikšmiškai vadinčiau tai politiniu keitimosi, bet ne techniniu, kaip mes įpratę kalbėti žvalgybos bendruomenėje keitimosi, bet politiniu. Na gerai, pažiūrėkime pradžioje vakarų laimėjimą arba kažkokį kitą procesą. Na, pasitiko, žinoma, Bidenas, pasitiko vice prezidentė, šipsojosi žmonės, po to pradėjo dalinti interviu ir spaudos konferencijas rengti, apie tas konferencijas šiek tiek vėliau. Kodėl dabar? Nes jeigu mes pažvelgtumėm šiek tiek atgalios, buvo kandidatų į prezidentus Respublikonų partijos Trumpo pareiškimas, kad tik jis vienas galys susitarti su Putinu ir išlaisvinti ant Gerškovičių tiek kitus.
Ar čia yra politinės rinkimų kampanijos dalis, ar visgi daugiau kažkas? Jo, jeigu šitą tokį kampą palėtė, tai aš irgi taip manyčiau, kad tai, kas vyksta dabar Jungtinės Amerikos valstijose, tai čia yra visiška politinė kampanija ir kadangi Jungtinės Amerikos valstybės yra, nu, kaip čia pasakyti, toks nu, savotiškas pasaulio centras, tai bet koks įvykis, kuris vyksta pasaulyje, gali turėti įtakos rinkimų rezultatams, nes kaip žinome, ten 50-50 viskas sviruoja, lyginę savaitę vienas daugiau balsų gauna, kita, nelyginę savaitę kitas. Tai žodžiu, čia tikrai galima ieškoti priežasčių ir tame, kodėl buvo, sakykime, šita vakarų pusė suinteresuota tokio keitimusi, nes vėlgi jūs dabar pabandykite įsivaizduoti, tarkim, Vokietiją, kuri turi nuteisusi asmenį dėl nužudimo, ir dabar jis taiga turi, pažeisdama bet kokius savo ten teisinius, moralinius ir kitokius įsitikinimus, staiga atiduoti tą nusikaltėlį Rusijai. Tai čia vėlgi, niekas nesako, kad ten tie įkalinti Rusijoje, tie kovotojai prieš Putiną, kažkokie tai netokie, bet esmė yra ta, bet kokių mes teisinių principų laikomės, ar mes galim nusikaltėlius paleisti. Truputį neša tokių kaulų laužimo arba rankos išsakymų bent jau. Galima taip pažiūrėti, nes, na, vėlgi sakau, jeigu kalbėti iš žvalgybinės pusės ir netgi iš tokios teisinės moralinės pusės, labai sunku įsivaizduoti, kaip galima žudiką atiduoti. Nes paprastai, kai keičiamasi šnipais, žvalgais, tai paprastai būna, jie pagaunami dėl kažkokios to veiklos. Ar ten informacijos rinkimo, ar dar dėl kažko, tai viskas aišku, čia nėra kaip ir tokio, kaip pavadinčiau, juodo tokio kriminalo, o mes čia turime juodo kriminalo atvejį ir mes pakeičiame į kitus žmonės. O kaip jums atrodo, kaip tie jūsų, na, kolegos, galim taip sakyti, turbūt kontražvalgybininkai, kurie dirbo, kaip turėtų jausti žmonės, kurie tą operaciją įvykdė, prokurorai, kurie pateikė kaltinimus, teisėjai, kurie priėmė sprendimus. Na, tai čia vėlgi, čia dar vienas klausimas, žodžiu, tai čia nesunku įsivaizduoti, kaip jie gali juo jaustis, tai faktiškai jie dirba darbą, valstybė juos užduoda. Tai vėlgi sakau, jeigu keičiamasi žvalgais kaip o tokiais, tai visi tą supranta, kad čia yra žaidimas, mes žaidžiame tą žaidimą, jeigu vienas kitą pagavome, tai galime vienas kitur apsikeisti. Bet kai jau mes kalbame apie teisminį procesą ir kai žmogus yra įkalintas realiai už labai aiškę veiką, nu, tai čia aš nežinau, kaip čia pavadinti tokį keitimas. Neturite žinių, kas labiau norėjo visgi čia šiuo atveju? Jeigu nebūtų norėjo, aišku, abejos pusės norėjo, bet... Kas čia labai sunku pasakyti. Mato, čia yra tokie dalykai, kurie tikrai, jeigu kurdos ir atsiras viešumoje, tai po 30-40 metų. Reikia sekti ženklus ir pamatysim, nes na, tas toksai raudono kilimo patiesimas ir šikėjimas apnogintais kardais ir kiuotės parodo, kad tai visgi ir viešųjų ryšių akcija buvo nemaža dalimi iš Rusijos. Kaip jie ten sako, savų nepaliekama, ne? Na, tai taip, ką aš ir minėjau, kad netgi apdovanoti žmonės buvo viešai parodyti, kad jie didvyriais grįžo, žodžiu, taip, čia apie tai ir kalba. Na, pusė pakankamai paprastai. Mums jūsų dar reikės, ir jeigu jūs įkliūsite, mes turime būdų susigražinti, ar ne? Taip. Paprasčiausias teiginys. Na ir gerai, tada koks yra apskritai tada toksai na, būdas kovoti su tuo, kas ko gero yra neišvengiama, tolimesnė įskverpčiai diversantų, žvalgų, agresyvėjančių būdų kovoti prieš vakarus, kurie niekaip nenustoja remti Ukrainą. Na, čia vėlgi labai komplikuotas klausimas, čia dažnai mes susidurėme su to žodžiu magiškų imigraciją. Tai man, sakykime, iš kontržvalgybinės pusės, tai niekaip nesuvokiama yra politika, kai mes masiškai priimame valstybių agresorių piliečius. Tai jeigu aš būčiau valstybės agresijos, koks nors žvalgybos ar saugumo vadovas, aš dieną naktį trinčiau rankomis už tokias sudarytas galimybės. Tai jūs įsivaizduokite, jeigu tarnybos įvažiuojančios asmenys nuolat tikrina, tai yra sunkus darbas asmenys patikrinti, o dabar atsiranda galimybė kitai pusiai dešimtimis tūkstančių įvežti be jokių problemų asmenų. Tai reiškia, užtenka turėti kokias 100 asmenų iš tų 10 000, kurie turi kažkokias konkrečias užduotis. Ir jie čia gali tokius tinklus organizuoti, kad čia visiems saugumams visos Europos neužteks nei 24 valandų, nei per savaitę dirbti. Tai turintis tokius skaičius galima kalbėti, arba na, net ne visai prielaidomis, kad tai reikia aktyvizacijos ir bus padaryta rimtų žalų. Be abejo. Tai vėlgi grįžkime į šaltojo karo laikus.
Taigi vėlgi nepaslaptis, kad Sovietų Sąjunga turėjo pilną vakarų valstybėse taip vadinamus naudalių, kurie gyveno normalų gyvenimą, nieko nedarydavo, jokia veikla neužsiminėjo, bet jie turėjo užduoti tam tikrų momentų atlikti tam tikrus darbus. Tai ta pora per Argentiną patekusi į vieną iš Europos Sąjungos šalių, taip nieko nenuveikus, kaip sakant, 10 metų pralaukė ir vaikai ten užaugo. Taip, tai čia buvo... daug tokių atvejų, čia tiesiog niekas apie tai labai nekalba. Bet ar tiesa, kad jeigu agentas nesima kažkokios veiklos, jis neturi, na, turi kažkokį tai ten galbūt miglotą tikslą smiegoti ir nepakliūti, taip. Tai jisai deaktyvuotas yra realiai, jis nelabai turbūt yra. Nu kaip, jo negalima vadinti deaktyvuotu, tiesiog jo yra misija atitinkama. Jis turi nieko nedaryti, kad niekur neišlystų. Bet esant reikalui, jisai per tarpininkus yra valdytojai tų žmonių. Čia tokia klasika žvalgyba, žodžiu, tai per tarpininkus jie gaus signalą ir jie žinos, ką daryti, nes jie yra tam paruošti. Aš taip jau, kad mūsų tokių civilių žmonių, kurie vartoja daug informacijos šaltinių, turi tam tikrus stereotipus, galvoje šnipo įvaizdis atitinkamai gal komiškas kažkiek. Tai žmogus, kuris ten su juodais akiniais arba su fotoaparatu ieško, kur ką nufotografuoti arba skaičiuoja pravažiuojančias karinės mašinas. O kaip iš tiesų, kam fizinė jėga va, tokio visuotinio sekimo, visuotinių kamerų, palidovų, dronų amžyje, kam šitie esetai ar kitaip tariant agentai priešo teritorijoje? Mano esetai, įvairios technologiniai esetai yra, kaip čia pasakyti, pagalbinis faktorius, bet niekada mes negalime pakeisti žmogiškojo faktorius. Jokia robotika, joks kitas dalykas negali pasakyti, kad vat būtent dabar reikia padaryti. Nes tik žmogus gali įvertinti, kada yra tinkama situacija, joks dirbtinis intelektas tikrai to tiksliai nepadarys. Nes vis tiek žmogus yra žmogus. Tai visos tarnybos stengiasi turėti kuo daugiau žmogiškojo faktoriaus galimybių. Nes ten veikti kibernetinėje erdvėje, atakas daryti kibernetinės, tai taip, čia yra technologinis dalykas, bet vėlgi už ekrano sėdi žmonės. Tai vėlgi vienas dalykas yra, sakykime, iš Rusijos federacijos ar iš kitų jai draugiškų valstybių kažką tai daryti, o kitas dalykas, jeigu tu turi žmonės, kurie tą patį darbą gali daryti vietoje. Ir tokius žmonės paprastai yra labai sunku susekti. Bet susekė. Ir koks šis signalas FSB atveju, kad jų agentai, kurie turėjo daug pinigų grinųjų, gyveno Europos Sąjungoje, niekam nekliuvo, viens du išaiškinti, vadinasi, CŽV ir kitos agentūros turi turbūt pakankamai gerus informacijos šaltinius Maskvoje, ar ne? Kad ir šaltinius turi, vėlgi nepriklausome, nepabirškime, kad yra priemonė prieš priemonę, kaip karyboje kalbama, kad skaičiuoja, kiek kas turi artilerijos vamžių priešininkai, tai lygiai taip pat ir žvalgyboje visi skaičiuoja, kiek žvalgybos tarnybos, kaip čia pasakyti, kovojančios, turi atitinkamą asetų, kiek kompiuterių turi, kiek žmogiškųjų šaltinių turi, kokios kitos prieigos yra galimybės, tiek technologinės, ten palidovai, kaip suminėjot. Tai čia ir vyksta tokia nuolatinė kova žvalgybų. Jinai nesimato kiekvieną dieną, kol kaip čia pasakyti, patrankos nepradeda šaudyti, bet ta kova jinai nuolat vyksta, nuolat vyko nuo pat šaltojo karo pabaigos. Ir čia tik tai viena pusė sustiprėja, kita susilpnėja. Ir čia tik tai toks skirtumas yra. Apibendrintą epizodą, vadinasi, mes turime tokį modelį, kada abi pusės gavo to, ko norėjo, savų nemetam, raudonas kilimas apdovanojimai, darysime tai, ką darėme ir nieko mums už tai nebus. Kita pusė išlaiko humanizmą, žmogiškumą, gelbsti vargšus, nuskriaustuosius. Bet vėlgi toliau, ar nereikėtų pagalvoti apie užkirtimą kelio iš tam blogam precedentui, kaip po Rusiją šmirinėja daugybė nesusipratusių vakarų piliečių, kurie gal su meilė iš Rusijos ar iš Baltarusijos, jie visi yra ant peilio ašmenų, ar ne? Be abejo, jie faktiškai yra įkaitai. Nes vėlgi, irgi pastaruoju metu buvo daug tokių įvykių, kai įvairius Rusijos pareigūnus pradėjo tam tikros tarnybos suiminėti dėl korupcinių dalykų. Tai įsivaizduokite, koks yra laisvės laipsnių, valdžios veikimo laipsnis, kad jie jau patikimus žmonės suiminėja, pačioje Rusijoje, savus suiminėja. Tai dabar pagalvokite, ką jiems reikia kažkokį užsienio pilietį suimti ir jį apkaltinti kažkuo, tai ten neaišku kuo. Tai nu, čia tiesiog nesuprasti to, čia yra tiesiog naivumo kažkoks olimpas.
Tai ką dabar, jie gali siūsti dar krūvelę tų, na, susidoroti su tokiais visokiais netinkamais žmonėmis vakaruose, o tada greit pririnkti be abejo. Naują, nu, tai jūs, naują paketą. Jūs, tai jūs ką jų vietoje darys, aš lygiai tą patį daryčiau. Kodėl nesupranta šitą? Kai kas? Nu tai vat, vėlgi, čia kaip minėjome, buvo tas atvejis su Vengrija. Visi pasipiktino, kad Orbanas leido Rusijos ir Baltarusijos piliečiams laisvai įvažiuoti. Tai man iš karto iškyla klausimas, tai kur Šengeno sistema, kur saugumo sistema, kitas klausimas Lietuva. Tai ką mes kritikuojam Orbaną, jeigu patys prisileidom? Tai mes... apie tą prisileidimą galbūt. Pažiūrėkim gal truputį į Vengrijos atvejį. Lietuva šoko čia tokia kaip ir teisybės ieškotoja pagal nutilėjimą, pati principingiausia šalis Europos Sąjungoje ir NATO, bet ką galim padaryti, ką gali Europos Sąjunga padaryti ir ko nedaro ir kodėl nedaro, galima apie tai truputį. Na, vėlgi, aš dažnai galvoju, kodėl nėra to kažkokio galutinio varianto, nu, rimto. Tai net ir mėgstu sakyti, kad laukiu, kada bus ten koks nors 16 sankcijų paketas. Tai matyti yra interesai kažkokie ekonominiai, niekas nenori labai jau konkrečiai špaguoti su Rusija. Čia, manau, pagrindinė priežastis yra, nes yra verslo interesai, bet vėlgi vakar per žiniasklaidą pranešinėjo, kiek įmonių dar dirba, dar kelios grįžta, tas pas Volkswagenas, kiek supratau, grįžta į Rusiją, nežinau, kokiu būdu jis ten grįžta, bet pranešimas buvo toks. Tai vėlgi daug kas sako, tai todėl mes ir žaidžiam tokį, liktai kariaujam, liktai nekariaujam ir pažiūrėsim, kas čia bus. Tai žodžiu, tokia politika vyrauja ir todėl mes nuolat turim problemą. A, ir dar vieną dalyką pasakysiu, tai su tais iškeistais disidentais. Tai vat kaip ir pats minėjai, kad čia kažkas išlošė, kažkas pralošė, bet mūsų pusė, sakykime taip, jau turi dėl to problemų, nes tie disidentai kažką tai negerai pakalbėjo Ukrainos klausimu. Ir jau visi puikiai žinome, kad ukrainiečiai buvo labai nepatenkinti šitais disidentais, net iki aukščiausių valdžios pareigūnų. Tai dabar žiūrėkime. Tai aš, sakykime, šitoje vietoje dar vieną pliusą dėčiau Rusijai, nes Rusija dar vienoje vietoje tašką pasimė. Čia mes atveriame tą tokį failą gerųjų rusų, tikrieji ketinimai Rusijos atžvilgių ir vakarų atžvilgių. Tiek Karamurza, tiek Jašnas spėjo pasisakyti, kad nereikia sankcijų Rusijai taikyti, nes jos kenkia paprastiems rusams. Tai kiek tų paprastų rusų mes apskaitai ten apskaičiuojam ir kaip juos identifikuoti, kaip čia dabar tas sankcijas. Taip, ir kiek tų paprastų rusų, vėlgi grįžtų prie to paties klausimo. Dabar, ar gali kas nors pasakyti, kiek Šengeno zonoje yra Rusijos federacijos piliečių? Nu, tokiat pats, 100 000. Nu, tai jeigu Lietuvoje, sako, ten kelios dešimtis gali būti tūkstančių. O, tai čia milijonai. Tai jūs įsivaizduokite, kiek Vokietijoje. Tai nereikia labai daug įsivaizduoti, pasižiūrėkite, kokie mitingai kartais pasireiškia Vokietijoje. Prorusiški, ta prasme, proputiniški ir prorusiški. Tai irgi labai daug kas sako. Tai... O bet to patys įvykiai, kaip aš ir paminėjau, įžangoje Paryžiaus olimpiada tapo tokiu signalu, kad čia galėtum šį beitą nuveikti, nes nekenčiame tų prancūzų, kurie kažko tai pastaruoju metu čia spiriojasi, tai ten tie tokie sulaikymai vieno kito Rusijos piliečio, įskaitant vyrėją, kuris tenai pakankamai keistai elgiasi. Čia ką rodo šitie ženklai visi? Na kaip čia vėl galime grįžti prie tos snaudališkos temos. Tai vėlgi, kai paskaičiau žiniasklaidoje, kad buvo tie sutrikimai traukinių ypatingai, kas jau traktuotina kaip rimta infrastruktūra. Šiaip tai pas mus irgi jau pradeda kažkaip kalbėti, net vakar girdėjau, kad jau čia kariuomenė pastotės turėtų saugoti. Tai labas rytas, tai tik šiandien sužinojate, kad pastotės yra kritinė infrastruktūra. Tai žodžiu, tai Rusijai, Prancūzijoje, tai jau visi kalba, kad bent jau kiek aš skaitau slaptos informacijos, dabar neturiu galimybės turėti, tai tikrai tokias akcijas organizuoti tikrai nemėgėjai gali ne profsąjungos. Ir paprastai būna taip, kad tokie įvykiai stengiamasi juos sumenkinti. Nu, ta prasme, kad nekiltų panikos visuomenėje. Tai nesunku įsivaizduoti, kokio rimtumo ten buvo pažeidimai daugelių žinkelių tinklo Prancūzijoje. Tai matyt, čia, kaip jūs ir minėjot, čia gali būti toks lengvas signalas Prancūzijai, kad jūs čia labai dėl Ukrainos stengiatės. Tai kas galėtų paneigti? Tai va, bet jeigu žvalgybiškai žiūrint, tai
čia vat vėlgi yra toks turimų žvalgybinių diversinių pajėgumų eksploatavimas. Laisvai gali būti. Aš tikrai netmetu šito varianto. Bet jeigu taip pamodeliuoti situaciją, kokia prasmė, ką tu galėtum pasiekti sukėlęs paniką, sutrukdę žmonėms nuvykti darbą, mes nekalbame apie masinės žudynės islamo valstybės stiliumi, kol kas kalbame apie tokius išpolius, kurie erzina, bet dėl jų gyventi galima. Ko galima vat, pasiekti taip darant? Vakarų pasaulis, tas demokratinis pasaulis, mano įsitikinimu, turi labai vieną pažeidžiamą faktorių. Tai žmonių nepasitenkinimas. Pavyzdžiui, Rusijoje. Tai ten gali daryti, ką nori, niekam ten niekas neįdomu. Bet jeigu Lietuvoje arba Europoje apskritai sukelsi kažkokiu klausimu žmonių nepasitenkinimą, tai čia jau yra didelis pasiekimas, žvalgybiškai kalbant. Nes jau kažkokį pleištą įkalyje visuomeniai, ten kažkas kažko nepatenkintas, ten, ar ten struktūra, ar ten kokiais politikais, ar dar ko nors. Čia jau iš tos pusės žiūrint, čia jau yra nemažas pasiekimas. Čia beveik kaip toks neletalinis diversinis aktas. Tai va, tai geležinkelis yra labai geras pavyzdys. Įsivaizduokite, žmonės turi važiuoti darbą, jie nepatenkinti, traukiniai nevažiuoja, dar kažkas nevažiuoja. Tai įsivaizduokite, jeigu užsidaro dar bankomatai kokie, kai dabar visi skatinami, o nereikia grinųjų pinigų, užtenka turėti. Aišku, man labai patogu, aš irgi kortelę naudojasi. Bet jeigu žiūrėti saugumo prasme, tai čia yra labai pažeidžiamas klausimas. Įsivaizduokit, bankinę sistemą išjungti 3 dienoms. Gal mitingai neatsiras prie vyriausybės, bet jau labai nepatenkintų žmonių atsiras daug. Bet tada kažkokiu metu reikia paaiškinti, kas čia dėl to kaltas, ar ne? Bet vėlgi sakau, vakarų visuomenė žmonės pripratę turėti čia ir dabar. Taip, bet aš bandau pasakyti, kad tu, jeigu sieki tikslą, jeigu tu nori, kad nebebalsuotų už tuos, kurie remia Ukrainą, kažkokiu metu matyt valdymas kitoks atsiranda, ne? Kad čia ta valdžia, kuri užsiemus... Sakau, mes nepamirškime, čia yra karas. Bet kokie būdai tinka. Jeigu tu tik tai sugebi susilpninti priešą, nors kažkur tai, tai jau tau yra pasiekimas. Sakykime, savaitė jau duoda rezultatą. Tai čia viskas taip sukasi. O visi šitie veiksmai, kurie galbūt čia tik tai yra pratybos arba testavimas sistemos atsparumo, jie negali rodyti to mūsų daugelio geros valios žmonių laukimo ženklo, kad Rusijai visgi prastai fronte yra, nes suvokti jo realybę yra iš ties sunku, nes viena ir kita pusė pabrėžia tai, ką nori pabrėžti, o kaip yra iš tiesų. Na, vėlgi, čia mes tada periname vėlgi prie to informacinio propagandinio fronto. Vėlgi, aš tikrai išgirstu ne vieną dieną tokių pavyzdžių, kad pas mus ypatingai Vilniuje tikrai yra žmonių, kurie labiau tiki, kad Ukraina užpuolė Rusiją, o ne kad Rusija užpuolė Ukrainą. Vėlgi problema, ne taip lengva to žmonės surasti, netgi ir suradus, o ką su jais darysi. Jie tiesiog yra tokie. Tai vėlgi klausimas, tai ar mes čia turim 5 koloną tokią jau belaukiančią? Pamenat, kai buvo prieš 2 metus čia pasirodė Z-raidės Vilniuje ir Lietuvoje. Tai taigi ne kažkas taip piešė, o vietiniai. Ir kitas dalykas, ką aš visą laiką mėgstu pabrėžti, tai tas raidės tikrai paišo ne kokie toks pensininkai rusakalbiai, bet jaunimas. Kurie tokiam veiksmui nebūtų pasiryžti. Kurie atitinkamai indoktrinuoti. Taip. O jeigu žiūrėti į rimtesnius dalykus, negu vien tik paaiškinti, kas yra savaime, žinoma, irgi rimtas reikalas, bet... Na, čia tokia lengva pradžia. Mūsų objektai, jūsų žiniomis arba viešai prieinama informacija saugomi deramai strateginiai Lietuvoje, ar visgi mes... Nu, man dabar sunku pasakyti ten tą saugojimo deramumą, nes manot, kokia yra problema. Infrastruktūrinių objektų yra labai daug. Nu, tiesiog fiziškai neįmanoma jų visų apsaugoti. Aišku, yra tokie kritiniai mazgai ir taškai, kurie ten jau labai viską lemia. Bet čia mes susidurėme su kitu žodžiu, kaip dabar madinga sakyti, tvarumas. Arba man tai labiau patikdavo žodis išliekamumas. Kariuomenėje toks, kas bebūtų, tu vis tiek turi sugebėti egzistuoti. Tai tas labai aktualu yra mūsų infrastruktūrai, nes mesgi totaliai priklausome nuo infrastruktūros. Vėlgi, mes minim tą elektrą. Tai jūs pabandykite įsivaizduoti, kas būtų, jeigu savaitę nebūtų elektros Vilniuje. Tai vat nebuvo pas kažką savaitę? Pas kažką, bet jeigu Vilniuje nebūtų. Sakau, žmonės kažkaip nepagalvoja, viskas labai gražu, įsijungi kompiuterį, pažiūri Facebooką, e-mailą paskaitai, žinias paklausai, gyvenimas teka. Bet tas gyvenimas jis yra labai trapus.
šito prasme. Netgi va, ir tie patys elektromobiliai su atvažiavo. Tai jūs įsivaizduokite. Nėra elektros, elektromobilio nepakrausi. Elektros bagažydė neatsivešiu. Aš dažnai mėgstu pasiginčyti su elektromobilių mėgėjais. Sakau, viskas yra gerai. Automobilis yra puiku, neteršia, viskas gerai. Bet jis yra netvarus ir mes gyvename paribio valstybėje. Esame paribio valstybė. Prie sienos. Nesu draugiška valstybė. Mes tiesiog darome tos dalykus, kuriuos diktuoja mūsų prigimtis gyventaikiai, ramiai, patogiai. Ir patogiai. Tai yra labai stiprus naratyvas ir išmušti iš jo, jeigu pafrontės šalį sunku, tai pabandykit įsivaizduoti, kas yra prancūzai ar portugalai ar ispanai, kuris ten ar sudane karas ar Ukrainai, jam tikrai didelė skirtumo, tai nėra. Visgi, čia tampa mūsų problema, nes mums tai reikia čia gyventi. Visgi tie dalykai eina nemaža dalimi iš Anapus Atlanto. Jūs esate dirbęs nemažai Lietuvos gynybos atašė ambasadoje ir JAF ir Kanadoje sekate įvykius Jungtinėse Amerikos valstijose. Kaip apskritai jums regisi dabartinė ta kampanija rinkimo prezidento, aš turiu minį, taip pat visuomenės būvis, kokiame jis yra ir kas galėtų juos, nežinau, nesutaikyti, bet atsakyti jiems rūpimus klausimus, nes ten matyti yra šistas daugiau negu tiesiog dviejų partijų nesutarimai arba dviejų kandidatų iškelimas ir vienam ar kitam laimėjus jokių būdų kitą pusę negauna to, ko jinai norėtų turėti. Na, vėlgi, čia toks labai platus, komplikuotas klausimas, sakyčiau. Vėlgi, man dabar labai sunku pasakyti, kaip ten dabar viskas krūta Jungtinės Amerikos valstybėse, bet galėčiau pasakyti, kad kažkoks pokytis pradėjo jaustis jau nu, sakykime, taip tarp 2000-2010 metų, kad Amerikoje kažkas tai keičiasi. Pirma kregždė buvo, aš labai gerai atsimenu, tokį straipsnį suskaitęs, biros 2003 metais. Irgi va, tais klausimais, kaip funkcionuoja Amerikos visuomenė, iš ko jis susideda. Tai straipsnis buvo skirtas juodaodžio Amerikai ir hispanakalbė Amerikai. Ten daromi įvairūs palyginimai, ko vieni nuo kitų skyrėsi, ten ir taip toliau ir panašiai. Tai straipsnio toks moto vienas iš pagrindinių buvo, kas man labai įstrigo ir dabar labai aktualu, tarp kitko. Tai buvo pasakyta, kad hispanakalbiai, kaip katalikai, jie yra labai šeimo žmonės. Priešingai negu afroamerikiečiai. Vėlgi, man sunku spręsti, kiek ten tiesos, kiek netiesos, bet matyti tie, kas rašė, tai matyti jau panalizavo neblogai tą situaciją. Čia Washington Post'e buvo, tarp kitko toks, sakykim, labiau toks demokratiškas laikraštis, su Times lyginant. Tai va, tai manau, kad nuo to prasidėjo ir toks esminis lūžis, manau, įvyko, kai Obama laimėjo rinkimus. Ir, sakyčiau, tada buvo toks lūžis amerikiečių mąstyme. Nes kartos pasikeitė, šalto karo laikų karta, kuri kovojo prieš Sovietų sąjungą, jie paseno, užaugo jaunimas užaugo progresyvus, demokratiškas, tolerantiškas ir ta prasme prasidėjo problemos. Kariuomenė negali surinkti personalo, nu, tokios kaskadinės problemos įvairios. Na ir manau, kad kai čia dažnai klausia, vat kaip čia taip atsitiko, kad Trumpą išrinko, nes jisgi ne pirmą kartą kandidatavo, tarp kitko, 16 metais. Tai mano atsakymas buvo labai paprastas, padėkokime Obamai. Nes Amerika yra, vėlgi, tikrai didelė dalis Amerikos yra labai konservatyvi. Tikrai, patikėkit. Aš ten nekalba apie ten kokį Los Andželą ar New Yorką, netgi Čikagą, nu tokius metropolius. Bet jeigu paimt visą kitą Ameriką, dar ramiamą Nedino kranto gal dar neskaityti, ten irgi tokia pakankamai demokratiška populiacija yra. Tai visa kita Amerika yra labai konservatyvi. Ir bet kokios tokios šiuolaikiškos, kaip dabar pavadintumėm, idėjos, ten jos tiesiog purto ir tiesiog dažnai, kaip politikoje būna, reikia tiesiog žmogaus, kuris atsistotų į tribūną tiems žmonėms atstovauti. Tai 16 metais, kai Trumpą išrinko, tai jis buvo būtent ta žmogus, kuris surinko visą tą konservatyvę Amerikos publiką. Ja gali ten vadinti respublikų. Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.